Truputėlį pasijuokėm, labai smagu buvo, o dabar truputėlį norėčiau relaksacijos. Visko po truputį. Čia dabar bus vieno mano siuntinuko ištraukėlė. Ta prasme pavyzdėlis. A, pirmas. Pirmas, paskui trečias. Pavyzdėlis tik tai. Ir dabar pristatymas, esu Zita Grigonienė ir pristatau lietuviškus siuntinukus. Esu sukūrus, lietuviški siuntinukai tai gražus vaizdai, prasmingi žodžiai su malonia muzika. Esu sukūrus apie 600, virš 600 siuntinukų ir rašius į porą diskelių. Lietuviški siuntinukai tai yra knygų citatos, mintis aforizmai, psichologiniai straipsniai, patarimai, juokingi, visokie posakiai. Žmonės daug laiko praleidžia prie kompiuterio ir nori kartais pailsėti truputėlį. Ir be to, kur vienoje vietoje rasti gerų minčių, aforizmų. Ir taigi, kai gauna mano siuntinuką, tai ir kartu ir relaksacija, ir malonumas, ir patarimai, ir saviugda, ir idėjos. Rinka tai lietuviškos bendruomenės užsienyje ir žmonės einantis dvasinio tobulėjimo keliu. Taip pat mano siuntinukai labai patinka dėstytojams, mokytojams. Verslo modelis pusmečio prenumerata arba pardavimas dviejų diskelių. Tai gali būti gera dovana. Du viename yra labai daug, bet tai yra arba be žodžių, arba be muzikos. O pranašumai trys viename, tai praktiškai tokia kolekcija yra unikali. Mūsų komanda Zita ir Rita. Esam, kuriam dabar naują tinklapį ir ten bus pavyzdžiai siuntinukų, o šiaip esu sudėjusi blogą anonsas ir dabar yra skaidrės Facebook'e. Investicijų reikia į tinklapį TV sutobulinimą, į leidybą, į reklamą pagrindinį. O šiaip gerai būtų mecenavimas. Ir paskutinė skaidrė, truputėlis atsiliepimų, mano e-mailai, kam įdomu rašykite, o kas nori iškart įsigyti, tai prašom pasirytą po renginio. Ir jeigu kada gavote ar gausite tokį panašų siuntinuką, kur bus keturios raidės ZMJG, reiškia gavote dalelę mano širdies. Ačiū Jums. Atsipalaidavau netgi. Tai kaip suprantu, Rita stovi čia, ar ne, ir jie kreikia. Tai labai pasisekė per 3 minutės, kad taip gerai atsipalaidavot. Tai esame ne tik neblogai investuotojai, bet ir neblogai atsipalaiduojame. Matyt, komentaras visoms labai geras dalykas yra pabaigti prezentaciją su aiškiu angliškai call to action. Jeigu norite nusipirkti, jeigu norite mecenuoti, jeigu norite investuoti, tai labai, labai gerai padaryti tai. Ačiū. Ir visiems rekomenduočiau. Tarp kitko, aš galiu pasiūlyti ir toms unikalioms dovanoms. Iš karto. Taip pat komentarų. Nes tikrai nieko tokio kito nėra. Gal truputėlį norėčiau. Čia mano 4 metai sudėti. Apie verslo modelį truputėlį paklausiu. Pirmiausia, tai toks sarkastiškas klausimas. Tinkam domisi mokytojai, dėstytojai, tinka savigdą besidominti žmonėm ir mačiau 85% moterų, 15% vyrų. Tai labiau savigdą domisi moterys. Tai kol kas toks rinkos tyrimas, tai su kuo aš susirašinėjau ir kas Facebook'e domisi dabar. Supratau. Klausimas, ar negalėtumėte uždirbti daugiau ir šitą širdį pasėti dar plačiau, jeigu tai būtų ne lietuvių kalba? Mano tikslas yra lietuviškai. Vat būtent aš galvoju apie tuos žmonės emigrantus, kurie išvažiuoja
Ir, žinot, Lenkų dar daugiau išvažiavusių. Taip, taip. Jie ir, pasakysiu vieną iš siuntinukų, vieną pavyzdį, žinot, kai klausė anglų, ar britų kalbą nori, ar anglų, tai labai nustebo, kad 36 renkasi Lenkų. Tai irgi yra tokių siuntinukų serija. Ne, mano buvo būtent tikslas, kad tai yra lietuviški siuntinukai. Tai neorientuota į didžiulius pelnus. Tai iš tikrųjų ne, bet tai tiems, kuriems... Didžiuliai pelnai. Ne, aš paprasčiausiai, žinot, yra karminiai dalykai. Yra karminiai dalykai, kur... Ne, aš kaip turistas mes karminiai. Taip, tai yra, kur žmogus yra orientuotas galbūt į kažkokių išminties perdavimą, gal žinių perdavimą, gal gerų emocijų perdavimą, o visa kita ateis kažkokiu būdu. Prieš atiduodamas kolego mikrofoną, dabar kaip surintu, tai yra prezentacijos, kurios ar jūsų galbūt blogai galima prasisiųsti, arba tose kompaktiniuose diskuose kažkokį tai kitą formatą, kad tai būtų vartojama internete, paprasčiau elektroninį prezį galbūt vienas, bet iš tikrųjų tikriausiai yra galima ir flashinių filmų ir taip toliau, kad visą tai jūsų... Galbūt mes iškosim tų galimybių. Tai, ir patarimas būtų pasižiūrėti. Taip, ačiū. Tiesiog tai būtų greičiau prieinama, greičiau vartojama ir tai paskatintų žmonės tai tiesiog pirkti internete ir internete patinti. Taip, bet lietuviai vat, irgi tokia specifika turi. Jie nori viską gidikai. Ir pusė tų siuntinukų aš esu padovanojus. Bet tai kažkam labai gera dovana. Ačiū. Unikalus daiktas iš tiesų labai maloniai nustebino, tai bet mano klausimas buvo kaip ir rokas. Iš tiesų reikia išplėsti savo technines. Kitas... Sutinku, taip. Vadinamas galimybės, kad... Bet būtinai turi būti trys viename, todėl kad, pavyzdžiui, Facebook'e dabar dedu. Ir žinot, taip trūksa tos muzikos, todėl kad kai žmogus žiūri ir pasineriai tą muziką, ar jinai linksma, ar jinai tokia ramitai... Sutinku, tai... o jūs tiesiog sudėkit viską į vieną svetainę ir padaryt prisijungimo mokamą ir... Na. Ir laukti? Nelauk. Pasakyt visiems taip pat kaip ir dabar. Ir tai bus galbūt paprasčiau. Ačiū, ačiū. Mes iškosim galimybių tų įvairesnių. Taip. Ačiū, nes dabar prenumerata irgi dabar čia vat, naujas dalykas buvo tik tai. Aš savo draugams siuntinėjau 4 metus ir kai kas turi tokią priklausomybę, žinot. Jo, tai labai labai gražu. Ačiū labai. Kalbant apie verslo modelį ir kalbant apie tai, kur ten investicijos į tą turinio valdymo sistemą, tai iš tiesų yra pakankamai daug. Pradedant nuo, vat Donatas į vieną prisidėjęs Impress Pages yra lietuviškas kūrinys, kur iš tiesų Wix.com ir krūva kitų jau jos nemokamos. Ne? Tai jums nereikia investicijų, tiesiog reikia truputėlį pagūglinti. Žinių. Jo, žinių paieškoti, kurių pagalba jūs tikrai galėsite pasigerinti, pasigražinti dizainą. Ir jums turbūt reikia paprastų būdų apmokėti ir kad išsiųsti draugui, ne? Ir kad tai kažkiek tos socialinės medijos pasijungtų ir kad gavęs, gal aš irgi tada norėčiau ateiti, ne? Ir irgi norėčiau persiųsti kitam ir tai galėtų būti minimalūs apmokėjimai, tai tokie mini patarimai yra, sakykime, turbūt Lietuvoje mokėjimo LT, kur yra paprastai išplėtoja, ima labai mažą pakankamai mokestį, bet jūs galite išsibandyti vairius mokėjimo būdus, ne? Tai jo, ar self.com, kurie tam turi, jeigu aš neklystu, PayPal'o turbūt integraciją, ne? Bet čia Lietuvoje galbūt nelabai, sakykim, dar paplitęs metodas, bet pasitelkus nemokamą sistemą, pasiėmus tarpininko, kur faktiškai be kaštų, jeigu nevyksta transakcijų, tai jūs nieko nemokate ir nereikia ten labai sudėtingų integracijų daryti būdą, jūs galite įvairius būdus išsieksperimentuoti, ko pasekoje vėl atrasit tą teisingiausia, kuris garantuoja, kad jūs darysit tai, ką jūs darot, atrodo labai puikiai, jausitės gerai ir dar papildomai ir galėsit gyventi šitą. Ne, ir karma bus išlaisvinta. Aš žinau, kad iš tikrųjų tie siuntinukai keliauja po daug šalių, kur yra lietuviškos bendruomenės, pavyzdžiui, Justinas Marcinkevičius poetas mirė, aš padariau siuntinuką su jo gražiais žodžiais, sekančią dieną gavau per kažkur iš Australijos. Jie daug, tikrai žinau, kad daugiau kaip 15 šalių keliauja. E-mailais, kol kas buvo toks variantas, o dabar labai įdomu, ačiū už patarimus.